vakaras, brangus krepšinio mylėtojai, sveikiname su jumis iš Utenos, iš Utenos daugiafunkcio sporto centro, kurį matote dabar savo ekranuose. Šaulio rankose kamuolys, Šaulis prasiveržia iki krepšio, tačiau klysta. Klysta Uteniškiai, perdavimo metu buvo perimtas kamuolys, o čia penalas. Teilorai. Teiloras pats iki galo veržiasi ir štai tokiu būdu. Valinskas, jo prasiveržimas ir nelengva metimo čia. O čia išsivedant kamuolį. Klysta Nevėžis Optibet. Juve greitame puolime, dar taškai, Marius Valinskas. Ir tikslus, tolimas metimas. Teilorai, Teiloras Žygimantas Skučius, Skučius iš toli, labai labai netaikliai Žygimantas Skučius, tačiau Nevėžio Optibe, bandymas susikurti kažką, dar viena pražanga. Ir čia du taškai su varžovo pražangos. Dar ten porą atakų gali turėti Uteniškiai. Vaidinas penavo, tiesiog pučia varžovo. Žygimantas Skučas, jis Skučas iš kampo turėjo. Valinskas. Puikiai pamato Šarūną Beniušį. Šis visas jie 20 sekundžių. Lieka žaisti trečiajame šios susitikimo kelinyje. Jurgensas visiškai laisvės, iš toli atakuoja krepšį taikliai, galas Jurgensas. Kelinys 14-14, toks yra kelinio rezultatas. Marius Valinskas, šia puikiai ataka. Kada Nevėžis Optibet, Jonas Zakas, jo prasiveržimas arčiau krepšio, du taškai su varžovo pražanga, Jonas Zakas. Vaikus. Ir puikiai, Ryanas Deiloro gynyba. O galiausiai perima kamuolį. Utenos Uniklub Kazino Juventus, Skučius Kitas. Turėjau sakyti netoli klaidos, tačiau peržengė dar ribą ir klaidą padaro, tuo nepasinaudojo Utenos klubą. Vienas Sidrevičius iš praktiškai idealios parties pranašumo. Kanalą. Pats dabar krepšį iš toli ir kamuolys. Didžgalvis atakos neberengs toks. Yra Utenos Uniklub Kazino Juventus trenerių štabo sprendimas ir nurodymas.